Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės, puikioji, žavioji, elegantiškoji ir mums visiems su jumis smagu bendrauti ir mes šitoj pusėje sėdintis visą komandą džiaugiamės ir dėkojame aišku jums už tai, kad paremėte mūsų visą komandą tiek pervesdami vienkartinės paramėlės Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami į komiko teatro sąskaitą, apačioje po šito video yra visi rekvizitai. Iš tikrųjų didžiulis jums ačiū už paramą, už palaikymą ir dar pasakysiu tokių gerų žinių. Lietuvoje atsirado ir sąžiningų advokatų, kurie sutiko neatlygintinai padėti ir konsultuoti kovoje su tapinoidu. Tai čia, beje, jisai taip save vadina, gerbiami ten tapino advokatų, kai jisai pat save taip vadina, tai aš jau, kaip sakyt, prisidedu prie tapino nuomonės ir vadinu jį tapinoidu. Šiandien 253 laida, kaip jūs žinote tikriausiai. Taigi, pradedame, kaip visada, nuo gerų žinukų. Gera žinia, eilinį kartą Šimašius pralošė teismą. Vilniaus savivaldybė turės sumokėti 500 eurų mokytojai Astrai už tai, kad buvo, reiškia, jie užsipuolė ją, bandė iš jos išsireikalauti 1000 eurų, o visa tai įvyko, prasidėjo, reiškia, visas teismų festivalis dar pernai rugpjūčio 10 dieną, reiškia, mokytoja Astra organizavo mitingą, kuris pasibaigė, reiškia, riaušėmis, jau pasibaigus mitingo, ten po mitingo įvyko, reiškia, susistumdymai su policija ir savivaldybė kitą dieną apžiūrėjus teritoriją nustatė, kad yra nešvarumų, todėl, reiškia, organizatoriai turėtų sumokėti 1000 eurų. Vienok įrašai rodė, kad po šventės visos šiukšlės buvo surinktos ir tas reikalavimas yra iš vienos vietos išpūstas burbuliukas, kuris neturi nieko bendro su realybe. Pirmos instancijos teismas nusprendė, kad Šimašius išsidirbinėjo su visą savivaldybę, reiškia, reikalavimas iš oro neskaliai kvepiančio pūstas. Ir antros įstatymo, žodžiu, visi teismai davė per ausį. Eilinį kartą per ausį davė šimašistams. Ir dabar šita savivaldybė, reiškia, vadovaujama Šimašius, eilinį kartą patuštins vilniečių kišenės. Biudžeto pinigai susimokės, reiškia, 500 euriukų. Suma nedidelė, bet jau ketvirtas praloštas šitų gražolių teismas. Taip, kad stabiliai tuština vilniečių kišenės šitas gerasis, gudrusis, laisvės. Čia vadinasi laisvės apraiška. O toks, reiškia, veikėjas vilniečių kišenės tuštantis. Taigi, čia viena gera žinia, antra gera žinia, jau jam dar vienas spyris į užpakaliuką. Kaunas atidarė nacionalinį praktiškai stadioną. Tai yra didžiausias, gražiausias stadionas ir pastatytas už mažiausią kainą. Vilniuje tas vadinamasis nacionalinis stadionas dar net nekvepia, o jau sako, kad kainuos maždaug 160, gal 200, gal 250, turint omeny apetitus visų šimašistų ir visokių ten aplipusių aplink veikėjų, konservatniko visokių, landsbergistų, tai ta kaina dar nenusteps, jeigu pasidarys virš 300 milijonų. O vietų priminsiu tiek pat. O čia 40 su kapeikom milijonukų pakainavo, atidarymas įvyko puikiai, pilna arena buvo žmonių, įvyko varžybos, koncertas, visokių, reiškia, rašė, ten, žinokit, vyko tas koncertas, bet ne taip gražiai, kaip norėtųsi. Futbolistai, futbolininkai ir futbolistai žaidė ne taip gražiai, kaip norėtųsi, nebuvo to gražumo, reikė žiūrovai irgi ne taip sklandžiai, kaip norėtųsi, pavyzdžiui, Vilniui reiktų jie sklandžiau, futbolistai bėgtų elegantiškiau, žolė būtų žalesnė. Priminsiu, kad visas tas žalumas ir garumas kiekvienam iš mūsų atsieis dar ne vieną 100 milijoniuką. Ir į tokią fantastinę, visai Lietuvai svarbią šventę, stadiono atidarymą, didžiausio, gražiausio, vienintelio tokio tipo įrenginio, grandiozinio Lietuvoje atidarymo šventė neatvyko nei prezidentas kviestas, nei Čmylė, šita KGB agentė, negali džiaugtis, kad Lietuvoje kažkas vyksta gerai, duota komanda dabar gyviska, šičia sužlugdyti, staiga, šitams geras dalykas. Nei pišė apie ją, jau nekalbu ten iš vis, jinai sėdėjo, matyt, susisupusi į paklodę, kolegą, kaip čia jie atidarė, šitaip kenkiam ir neišėjo. Ir net švietimo ministrė, kuri rinkta Kaune, šiaip yra kaunietė ir tą nepajūdino savo
kaip sakyt, nemazgoto pasturgaliuko atvažiuoti ir pasveikinti visos Lietuvos žmonės, 15 tūkstančių, priminsiu, buvo pilna stadiono žmonių, pasveikinti su tikrai visos Lietuvos švente. Ir tai tiesiog rodo, kokie jie politiškai supuvę, kaip jie nesugeba pasidžiaugti laimėjimais Kauno. Kaunas eilinį kartą davė tokį su šlapiu skudru tokį antausį šitam šimašistams visiems. Reiškia, šimašistai pralošinėja bylas, o Kaunas tiesiog statosi. Priminsiu, kad ir baseinas Nemuno saloj atidarytas visai prieš mėnesiuką. Ir, reiškia, mokslo centras Nemuno saloj, reiškia, patrauklus labai greitai bus atidarytas. Kaunas seniai pralenkė viskom Vilnių. Ne dėl to, kad aš, reiškia, pats gimęs ir augęs Kaune, bet čia akivaizdu ir dar kas akivaizdu, kad vat šita konservatnikų ir landsbergistų gauja jiems net širdį veria, kad kažkas Lietuvoje pastatyta, kažkas Lietuvoje įvyksta gražaus ir kas Lietuvoje įvyksta gero. Dėl to mes kiekvieną savo laidą ir pradedam gerom žiniom. Tai yra tiesiog peilis į jūsų pusės širdis. Važiuojame toliau. Kita gera žinia Europos Sąjungos prokurorai pradėjo tyrimą dėl šitų skiepukų, tos reiškia nenumaldomos lygos, kur čia buvo. Ten jau išviešinta yra ir sutartis Pfizerio su Europos Sąjunga, kurioje kokių įdomių dalykų. Ir pakviestas atsakinėti europarlamentarami klausimus, Pfizerio prezidentas tiesiog pabėgo ir atsisakė atsakinėti klausimus, nes šitą aferą jau, kaip sakyt, kaip yla ilga lenda išmaišo ir visiems darosi akivaizdu, netgi tiem aršiausiam vaksuotojam darosi akivaizdu, kad ups, biškiai prilipom. O jūgi tiek buvo daug ir buvęs politikas Mazuronis. Iš didžiai šaukė, pažiūrėkite, ką čia reikia daryti, juos visus reikėtų uždrausti, apdrausti, nukankinti ir panašiai. Skiepytis nesutinkantiems žmonėms negali būti mokamos jokios socialinės ir valstybinės išmokos. Skiepytis nesutinkančių tėvų vaikai neturi būti priimami į darželius ir mokyklas. Skiepytis atsisakantys žmonės turi būti laikomi pavojingais visai visuomeniai, bei jos sveikatai, kaip pavojingi visuomeniai yra laikomi girti už vairo ir vieni ir kiti yra potencialūs mirties nešiotojai. Visuomenė privalo gintis nuo jų, o nebejėgiškai verkšlenti. Čia šitas Valentinas Mazuronis, buvęs politikas Andriaus Mazuronio, dabartinio darbo partijos vadovėlio, reiškia, tėvas, sunelis pritarė. Priminsiu, kad ir Savukynas, reiškia, gazdino, kad visus reikia, čia toks trolių fabriko šitų įtakotukų, gudrutis, gaunantis šaibikės iš šono, reiškia, ir dergiantis ant žmonių. Ta pati sakė, kad visus reikia izoliuoti, visus kankinti, juknevičiai, visą šaiką. O dabar, reiškia, profesorius Čeplinskas sako, štai ką. Beje, tas pats profesorius Čeplinskas, kuris dar visai neseniai sakė priešingai. Jisai sako, kad šitos vakcinos nerekomenduojamas ir jauniems žmonėm, ir sergantiems širdiems ligom, ir senesniems žmonėm, kurie turėjo onkologiją, ir dar daug ko. Absoliučiai priešingo, ką dar sakė prieš metus, sako profesorius Čeplinskas. Tai štai tokia keista naujienukė ir čia, žinot, nu, čia jau, kaip suprantu, pridurti nėra ką. Europos prokurorai pradėjo tyrimą, manau, kad tokie patys tyrimai atsirys ir iki mūsų, ir dulkėgalviai. Dulkėgalviai irgi jau ne vienas teisininkas yra pasakęs, tu, mielasis, tiek parašų pridėjai tokių, kad tau baudžiakas, nu, žargonu tariant, toks garantuotas, kad tu netgi su visais palaikymais, tų, kurie tave čia įbruko į šitą postą, neišsisuksi. Nes kai kurių palaikytojų ir sveikatėlė tokia, žinom, nu, kaip sakyt, labai nekokia. Ir jų gretos ūmiai praretės. Važiuojame toliau ir kita naujiena. Mūšiai miškuose. Socdemai susimušė su skautais. Į miško aikštelę atvažiavo skautai, jie ten darė savo stovyklą, apmokymai, vaikai budėjo prie vėliavos, mergaitės, reiškia, ir vėliau atvažiavo paminėti garbius įvairius jubiliejus.
socdemų kompanija Jurbarko, jiem nepatiko vaikai, pradėjo priekabiauti prie mergaičių būdinčių prie vėliavos, pradėjo ten visai kaip reiškia demonstruoti savo raumenukus, kurie buvo nuo krūtinės ženkliai pasmukę link apatinių kūno dalių ir užgožė visą tai, kas galėtų pademonstruoti jų, sakysim, kokį vieną ar kitą vyriškumą. Bet jie reiškia ypač dar padarė vieną kitą gramelį stiprinančiųjų dozelių atėjo ir prasidėjo karas, mūšis su vaikais. Tokia, sakysim, socdemiška logika, moralė ir principas buvo toks. A ką jūs čia šitie vaikučiai mums trukdote ilsėtis gamtoj? Mes atvažiavom pailsėti ir aptarti būsimosius rinkimus. Tas bebrų socdemizmas va toks, jau žinom, kad buvo kažkada sąskridį Klaipėdoje su ir avarijom, su pasikumščiavimais tarpusavį. O čia dabar jau ir vaikai, skautai užkliuvo jiems ir jie nutarė parodyti jėgą. Nu, šitoje vietoje jau daugiau komentuoti kaip ir nėra ką. Gal ten kažkokia, tokia viltis. Sakysim, aukščiau sėdintis socdemų kažkokia valdžiukė sakys, nu, kokia nors ten šita Blinkevičiūtė. Bet tyla ir ramybė. Ir tas socdemizmas, iš tikrųjų, kaip jie sako, mes girsim darbo žmonės, šeimas ir panašiai, iš tikrųjų jau absoliučiai apsivertė seniai aukštinkojom ir jie tiesiog tokie, net ne konservatoriai, jie landsbergistų pakalikai, satelitinė partija. Absoliučiai balsuoja už visas antišeimų įstatymus, narkotikų platinimo įstatymus, visokių lyčių keitimo į fanierą, į seną šiferį, visokius kokius įstatymus. Čia, žodžiu, jau jie tik pavadinimas lyko socdemai, o ten iš socdemų yra tik tai arba seni barsukai su bebrais, arba jau modernus, labai modernus, praplatintų užpakalinių akiračių veikėjai. Tiek, kaip sakyt, socdemiškų žinių iš provincijos. Važiuojame toliau. Taupimas pasiekė jau ir įkalinimo įstaigas. Atsiuntė mums žiūrovas, štai, informaciją. Informuojame, kad kalėjimų departamentas patvirtino energinių resursų taupimo planą. Todėl oro ventiliacija kiekvieną dieną įjungiama nuo 7 iki 8.30 ir nuo 12.30 iki 13 valandos. Taip pat remiantis suimtų ir nuteistų išvedimo nusiprausti į dušo tvarkos aprašų, Kauno tardymo izoliatoje laikomiems suimtiesiems ir nuteisiesiems sudaroma galimybė nedaugiau kaip 2 kartus per savaitę nusiprausti duše. Sportavusiems pasivaikščiojimo kiemuose su sportinė apranga arba žaidusiems krepšinį ar tenisą išvedimo į dušus pagal galimybės nebus. Nu, kaip suprantu, naujas metodas kalinių laikymo dar laukia mūsų ir skundai žmogaus teisių visiems teismams. Jau ne vienas yra praloštas dėl kalinių sąlygų. Ir čia taupo tokiu būdu, kad ventiliacija bus įjungiama per dieną kelias valandas. Suprakaitavę šitie, reiškia, sportininkai sėdintis ateis į kamerą kupini toko viso spektro prakaito kvapelių, patalpos nevėdinamas, praustis neleidžiama ir ten tokia fantastinė atmosfera kameritei net akis graužia bus, kad visi kaipos ir šitie skundai taip plus ir muš per kišenę vėlgi valstybei, čia vadinasi taupimas. Praloš teismus, va šitą popieriuką tiesiog paims, pridės prie bylos ir bet kuris teismas sakės, nu, mat yra kaip yra. Jo. Čia jau net ir komentuoti nėra ką. Vienas tik klausimas. A iš kur tiek daug bukenų prilindusių į valdžią, kurie vat, per savo bukumą priiminėjo vat, kažkokius tokius sprendimus? Čiagi Teisingumo ministerija, Dabrovolska, gi ministrė, vat kuruoja, čiagi jinai nuleido, reiškia, tvarką, kad reikia kažką taupyti, jūs ten taupykit. Jei tuščiagalviai atneši, sako, žinokit, išjungsim ventiliaciją, neleisim praustis ir bus taupimas. Liuks! Nu, ką galima tikėtis iš tokios vargšelės, kuri vos pabaigė, sakykime, sudėtingai įtarčiau taip vidurinę ir biškį bukalaurę tapo. Nu, čia daugiau komentuoti ir nėra ką. Judame toliau.
Kainos Lidl Lietuvoje ir Austrijoje. Ir čia jau, žinot, nu, čia tokia biškį pramoginė dalelė tokia pajungiau. Lietuvoje, pažiūrėkite, toks tu, kaip sakyt, biškį pasausintas, va toks, reiškia, vynas putojantis baltas, 4,49, 3 buteliukai, 4,49 eurai. Ir Lidlas. Ir tas pats Lidlas, tas pats vynelis Austrijoje. 3 buteliukai, 1,99 eurai. Gyvenam fantastiniai turtingoj valstybėj. Tik mes to nežinom. Va čia yra, reiškia, super. Austra atvežus čianais ir parodžius kainų skirtumais, jis sakys, oho, kokie jūs turtingi žmonės. Tiesa, apsidairius aplinkui, šito nesimato, išskyrus kelis fruktelius. Jo. Bet va čia toksai, kaip sakysim, principė nediskriminacinis pavyzdukas, kaip kainos yra gražesnės negu Europoje. Ir galim pasidžiaugti, tiesiog esam turtingesni. Ir Lidlas vokiečių kompanija tą įvertino ir mums, kaip sakyt, davė brangesnės kainas, nes logiška, kad mes galime mokėti daugiau. Važiuojame, tarau, dar vienas toks pavyzdukas, irgi, ta prasme, kaip kitos valstybės šitos energetinės krizės atveju ėmėsi priemonių valdyti krizės. Aš sakiau, kad vyriausybė turi valdyti infliaciją, ekonomikos vadovėliuose šitas parašyta, vyriausybė turėjo sumažinti PVM, pavyzdžiui, maistui, nulinis PVM, kaip padarė Lenkai, sumažinti kitom prekiam, turėjo stabdyti kainų augimą, o pagal infliaciją mes esam pirmi Lietuvoje. Ir šita vyriausybė, finansų ministrė, premjerė, absoliučiai nieko nedarė, sako, mes stebime situaciją, kokią situaciją stebėti reikia, ką čia dar stebėti, yra absoliučiai labai konkretus, veiksnus, gražus, tvarkingi, suveikia jau pavyzdžiai, kaip padarė kitos valstybės, tiesiog reikia imti ir daryti. Kaip ir dėl energetikos kainų. Ta pačia sekundė, kaip šoktelėjo, reiškia. Kosmiškai kainos į viršų Estijoje, Estijos vyriausybė susirinko, po kelių dienų kainos pasidarė 10-15 centų. Vyriausybė tikrai turi svertų, kaip tą padaryti. O čia, pažiūrėkite, kūro kainų PVM'as skirtingose šalyse. Vokietijai, matote, PVM'as yra 19%, Lenkijai 8%, Lietuva, nu, kadangi turtingiausia valstybė, PVM'as yra 21%. Ir čia šitoj vietoj galim tik tai konstatuoti vieną. Kaip sakė mūsų premjerė, daugiau jėgos Lietuvai ir ta jėga realiai galėjo parašyti. Didesnių kainų Lietuvai ir mes nesustosim, kol jūs mokėsite daugiau. Ir realiai tai mes jau suprantame, ekstremalios padėties atveju šita vyriausybė realiai save įvardina ekstremalią padėtį. Dėl šitos vyriausybės veiksmų, dėl Šimonytės, dėl Gintarės Skaistės, dėl Dulkio, dėl Anušausko valstybinių paslapčių išdavimo ir kitokių fokusiukų, dėl kreivio, nebijokim to žodžio, vis dar dirbančio su Rusijom įmonėm ir remiančių tą krūviną režimą, reiškia visokių išsidirbinėjimų ir nu, tipo nemokšiškų pasipinigavimų, mes turime ekstremalią padėtį dėl jų visų veiksmų. Įrodymai jau ne kartą rodyti mūsų laidose, kiekvienas, nes ir pats nemokšiškiausias žmogus, kuris elementariai vos porą skaičių moka sudėti ir tas pamatė, kad realiai vat šitie šimonininkai, landsbergistai specialiai daro, kad mes gyventumėm blogiau. Kodėl? Kiekvienas savo užduokite, pagalvokite ir pamastykite, ar tikrai žmonės, darantis viską priešingai ir blogiau, kad būtų gerai mums, tikrai jie dirba mūsų valstybės naudai. Man atrodo, kad atsakymas akivaizdus, bet kiekvienas tiesiog susimastykite ir įvertinę tos pavyzdžius, kuriuos jau rodžiau. Važiuojame toliau.
Sejoninė, Jurgita Sejoninė, kandidatė į Kėdainių merus, Kėdainių rajono merus, reiškia, balsavusi už tai, kad KGB agentai nebūtų išviešinti Lietuvoje, dar pratęsusi jų, reiškia, slaptumą, kad jie nebūtų demaskuoti Lietuvoje, kad nebūtų nustatyta, kas dirba prieš Lietuvą. Tiesiog jinai palaikė apskritai visus įsislaptinusius Lietuvoje veikiančius KGB agentus, jinai be skrupulų, tiesiog vat, kokie dvigubi standartai. Čia balsuoja už kagabistus, kurie trėmė lietuvius, kurie šaudė mūsų partizanus, kurie kankino tos partizanus. Jinai čia pat prabalsavo už kagabistus tuos vat, visus kankintojus, trėmėjus. Ir čia pat atsisuka ir eina sveikina partizaną, kurį tie patys kagabistai gaudė ir kankino. Ignas Meškauskas, pasipriešinimo kovų dalyvis, kaip vienas iš Kėdainių sąjūdžio pradininkų, po ilgų sovietmečių ideologijos dešimtmečių žadinės kėdainiečius išskleisti trispalvės ir išeiti į gatves, atkūrė Šaulių sąjungos Kėdainių kuopą, jai vadovavo, apdovanotas Lietuvos Respublikos prezidento ordinus už nuopelnus Lietuvai ir trečio laipsnio Šaulių sąjungos pažymėjimo ženklų. Apdovanotas Gabrielis Betkevičaitis Bitės atminimo medaliu Tarnaukite Lietuvai. Ir laimė ir garbė sveikinti tokį žmogų 99 metų proga. 99. Žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos. Žmogus, kuris tik dabar prabalsavo už šito partizano kankintojų neišviešinimą ir nedemaskavimą, ateina ir sako, Jėzau, mielas partizanė, kaip aš džiaugiuosi už jūs. O tai kodėl balsavot už kagabistus, kurie mane kankino? Ne, suprantat, aš turiu, kaip sakyti, tie kagabistai geri žmonės, kaip paaiškėjo. Na, aš jiems daviau žodį tokį, kad jie labai geri žmonės bus. Jie man sakė, dabar žinokit, jau daugiau nekankinsim. Va čia ta dvyveidystė, ta ciniška absoliučiai. Ciniška moralė, melas trykšta laisvai. Ir va, toks žmogus gyvena tarp kėdainiečių, jis sako, aš dabar žinokit, žemė Lietuvos, ateisiu čia biškį dabar Kėdainiam pavadovauti. Ir Seime priminė įstatymus. Čia viena iš tų, kurie irgi visiems rekomendavo pasidaryti skilelių petukose ir dabar tyli, nors jau prieš tai sakiau laidoje, kad lenda į lai išmaišo ir žmonėms su rimtais labai pašaliniais poveikiais visokiausių, iki pat sunkiausių problemų pridarė. Va tokia melagė kažkas rinks į Kėdainių merus. Nu, čia kėdainiečių pasirinkimas, aišku. Kaip norėsi, taip nuspręsi. Mes tiesiog savo laidose tiesiog viešinam tiesą ir kiekvienas turi nuspręsti pats. Paskutinė tokia šios dienos, reiškia, žinutė, labai keista, mes sakėm, kad Šurajevui, šitos premjerės, tos genialiosios, kuris daugiau jėgos Lietuvai, šitos premjerės, patarėjas, ekonomikos, Baltarusijos ir visokiais kokiais klausimais, reiškia, turi rimtų problemų. Dėl įvairiausių psichotropinių, alkoholinių, visokių kokių medžiagų vartojimų turėjo problemų ir su policija, ir buvo vieną kartą supakotas, antrą kartą supakotas, bėgo nuo policijos, buvo užpuolęs, reiškia, taksistą, mes jau tą rodėm vaizdus ne kartą, jau daugiau nekartosim, bet dabar atsiuntė mums vieną vaizdelį, kur tik tai patvirtina mūsų žodžius, kad su sveikata realiai bičias turi problemų. Pukindis, bet aš apsimyžau dabar. Jau apsimyžai ar eisi? Ne, aš dabar apsimyžau. Ok. Į kelias? Taip. Ok. Nu. Nutinka, nu tai ką dabar mes čia jau, žinai. Bet šiandien kiek gali. Bet svarbiausia, ne į mikrofoną. Bet ne į burną prisimžau, išnekėt gali. Nu, kalbėt taip. Bet aš išmižau. Ačiū už informaciją, kalbant. Bet aš pusę puslės. Ai, tai dar čia pusę. Tai čia. Nuėti tulika? Labai noriu. Davai. Ai, blės. Matai? Tikrai prisimžau. Tikrai prisimžau. Malandėt, sen, ne triopo. Tu, čia komentuoti kaip ir nėra ką, iš tikrųjų jaunas va toks vaikinas, o šitas požymis šlapimo nelaikymo, tai šiaip būdingas kokiam 80-90 metų seneliam, kurie turi visą puokštę įvairiausių lygų. Ir kai toks jaunas žmogus, reiškia, va jau principe turi problemą va tokią rimtą, tai
Nu ką galiu pasakyti? Nu žinokit, narkotikai sveikatai nekenkia. Nekenkia. Vat nekenkia. Ir čia buvo puikiausias pavyzdys, kaip, reiškia, vartojimas įvairiausių mišinukų sveikatai nekenkia. Pabaigai, va tokia trumpa karikatūra, reiškia, kaip šitie gražuoliai, dėl ko visus vadina vatnikais ir kremliniais, kad tiesiog pasiskolinti mūsų visų turtą būtų lengviau. Tai šita gražia karikatūra šiandien ir baigia mūsų laidą, tai buvo 253 laida iš kiemo pusės. Dėkojame visiems, kad žiūrėjote, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad palaikote visą mūsų komandą finansiškai, tiek Patreon sistemai, tiek pervesdami vienkartinės paramėlės į komiko teatrą. Ačiū jums visiems, ačiū, kad esate su mumis, priminsiu, kad laukiame tikrai visų vieningai, gausiai katedros aikštėje, 22 dieną Vilniuje. Mes net masinių va tokių susibūrimų ir tylėjimų galime pralaužti melo ledus, jau ir pralaužėme, bet dar bus pasakyta daug svarbių ir rimtų žodžių ir mes tiesiog visi, visai Lietuvai, dar tą ir mėgančiai daliai parodysime, kad mūsų yra ženkliai, ženkliai daugiau negu tų melagių apsimetusių, prisigretinusių prie valdžios. Ženkliai daugiau. Ir tiesa, nu, patys žinot, visada nugali. Geros visiems dienos.